Sveiki, mano gražūs žmogeliai. Aš tiesiog buvau sodybai, pjoviau žolę ir galvoju, kodėlgi nepafilmavus nakvynės vlogą. Tai šiandien filmuosiu nakvynės vlogą. Tai jo, dabar einu pas Adriją. Aš atrodau kaip totalus kiaušas, nes aš, nežinau, susirišau plaukus, nes jie riebaluoti ir aš tik pas Adriją plausiu. Aš sodybai neturėjau šampūno pasiemus. Turėtume šiandien išbandyti vieną naują dalyką ir tikėkimės jis paeis, nes jeigu ne, jūs manęs nematysit gal kokią 2 savaitės nei mokykloje, nei socialiniuose tinkluose. Tai tikėkimės, kad viskas paeis. Žodžiu, pamatysit. Tai aš jau netoli. Mane tėtis atvežė iki Laisvės alėjos ir tada aš iš ten įlipau į Jautupę, nes nežinau, kodėl tėtis negalėjo manęs pavežti biškį toliau. Nors į tą pačią pusę važiavo, bet well. Aš jaučiu, kaip aš tiesiog nudegiau nugarą visą. Taip aš literaliai ją nudegiau, nes aš prieš dieną buvau ant saulės. Atėjau pas Adriją, sakė vegan šampūnas. Tai žodžiu, čia man žiauriai karšta. Ir eisiu galvą plautis. Man reikia, kad tu mane vakarus išmokintum. O, turėsim ką veikti gerai. Turėsim ką veikti. This is very vegan shampoo. We recommend very much. Tutorial You see how good it is. It is very forming. Va, žiūrėkit. Aš va išsiskalbiau smegenis ir dabar žiūrėkit, ką mes turim. Atik tu į kamerą, kaip tu ten. Slepiasi jinai man čia nuo kameros visiškai. Va, mes turim va tokį va. Tokį, kur, žiūrėkit, čia parašyta 16,09, iš mūsų čiut nepaėmė 26 eurų. Skemas. Mums vakar grinai visi skemino mus. Nuėjom Zarai pirkti suknelę parašytą ant šitos etiketės, parašyta 11,75, ne? Ar jūs žinot, kiek iš mūsų reikalavo? 26 eurų. Ir sakoma, tai ant etiketės vienaip, kitaip parašyta. Tai jau ta etiketė nebegalioja. Bet tada nuėjom šitą pirkti. Šitas parašytas su nuolaida. Kitoks ten buvo biškių truputį, galvom, kad ten su nuolaida. Jo, ir galvom, bet jau nebėra nuolaidos. Jo, tai va, tada buvo. Bet po to paprašėm, kad atneštų tą, kur su nuolaida. Mes kol kas dar nesam tokios turtingos, kad be nuolaidos pirktume. Ir tada ėjom nupirkti va kitą dalyką. Suvažiu, kad dar sąskaitai būtų kur be nuolaidos tą kainą ir kad sąskaitai tiek būtų šaibų, bet tiek šaibų ir nebuvo. Bet tada nuėjom nusipirkti pirštinį. Vaikščiojom, buvom kokius 3 kartus Europosi, 3 kartus Drogė ir tada 2 kartus Doglė. Tai mes iš pradžių nuėjom ten į Drogą, Eurokosą, tada vėl į Drogą, tada vėl į Eurokosą, tada nuėjom iki Doglo, nusipirkom šitą ir tada iš Doglo nuėjom į Eurokosą, tada iš Eurokosą į Drogą ir tada iš Drogo vėl atgal į Doglą. Nusipirkom šitą pirštinį. Čia parašyta 979, ne? Jūs žinot, kiek nuo kartelės nuskaičiavo? 994. Aš pasipiktinus. Žodžiu, padarysime fake ten. Ir pažiūrėsim, kaip gausis. Mes labai bijom, bet mes čia vakar bandėm, jūs nematysit, bet va, mes vakar bandėm ir visai taip normaliai atrodo. Tai va, pradėkim. Jau dabar? Nu, renkis. Ok. Kokia keista. Taip, iškeliant. Tas kvapas. Manęs tai stipriau turbūt matysis. Kažkiek paėjo, bet mes užsinorėm sugalvom nueiti į dušą. Mes nesam labai protingos tai šito dalyko. Bet anyway, nusiplovė didžioji dalis. Bandysim antrą kartą Palangoj. Galim skaityti, kad šitas first time buvo failas, bet ne toks žiaurus failas, kai mes tikėjomės, tai all good. Užsisakėm iš Heso valgyti, nes buvo nemokamas pristatymas. Turėtų greit atvažiuoti Boltas. Aš užsimaniau grinai gazuotą gėrimą, bet tuo pačiu norėjau bubble tea. Ir
Žodžiu, tada sakom, kad mes norim biškų užkast. Aš nuėjau paimti ir Adrija tiesiog pabėgo. Ir aš norėjau jai duoti telefoną ir aš jas neberadau. Bet va, mūsų maistas atvažiavo. Why is you wet? Kas bet? Why is you wet? Pakel! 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 Mes, kai buvom pas mane sodybai praeitą savaitgalį, mes išpylėm gėrimą ant stalo ir dabar ten skruzdžių prisiveisė. Minusas kurjeriui iš karto. Iškart kurjeriui, bet... Gerai, va žodžiu, mūsų gėrimai. Kodėl šitas jau neužsidaro normaliai? Jo. Bulvytas. Čia didelis bulvyčių. Oh, visi nelaimės. Now put your hands up. Pavalgiam. Užkandom. Jau užgėrei? No. Pasidėjom prie TikToko. Jei relationship TikTokus met. Mes einam kavos, nes Emilija baigė užmigt ir reikia kavos. Tai vapšys išpratės. Anyway, einam kavos. Modelo. O, apsvaigo galvo, koks ta model walk. Mes čia šiaip šitus pamiršom sudėti. Žiūrėk. Pavaikščiojom pirmyn atgal, pažvengiam, užsidirbam presus. Very much you see, very much press. Užsik kavos. Ir... Mes atsigulėm ir what the fuck. Ir žiauriai gerai atsigult. Tipo, mes visą laiką sėdėjom ir žiauriai gerai atsigult. Ir mes dabar tiesiog mėgaujamės tuo jausmu. Ir mums tiesiog Adrijai flashbackai. Aš galvau, kad tu kalbėjai apie tą artimesnį sodimą. Ne. Bet jo. Ir eisim ledų. Žinai, kokia man ta daina dabar tik tokia pradėjo vėl trendinti. Tipo, ta šiandien šūlėje aš jau vieną FIFA užkliudžiu. Atėjom ledų. O salas negalai ir žontai. Oh my god. Anyway, mes... I see red. No, ten jaksta, tas dalis. Mes kuriam šokį, kurio mes jums nerodysim, nes negalima tokių šokių rodyti. Tik tais. Privatiem žmonėm. Man atrodo, kiek dabar po 2 kažkiek jau čia 20. Dabar yra 2:22. Sakiau. Aš taip atrodau, juokauju ir aš dar... Mes ką tik atsikeliam, tai gerai, tu gali nesirodyti, aš tave taip matysiu, palauk. O, Dieve. Mes ką tik atsikeliam. Aš jūs muštinus. Ir mes dabar darysim skruštus muštinius. Jo. Va mūsų pusryčiai. Aš laukiu. Aš susirašiau ir manau, tikas greit. Labai tingiu. Ir aš labai tikiuosi, kad mano tėvai vis dar sodybai, nes jie turėjo ten nakvot. Ir aš grįšiu namo ir būsiu viena. Ir aš šiandien galvoju, gal nagus susitvarkyti, nes man jau vienas nukrito. Ir ar jūs matot, kaip baisiai mūsų rankos atrodo?
Mes tuoj su flashum parodysim. At the end of the day, I am orange. Jau. Tai va. Labai baisiai atrodo, tikėkime šiandien nusiplaus viskas. Tik to, Kamilė, neįkelsi. Kelsiu tik tokį, kur veidas baltas, žinai, ar ranka oranžinė visa. Tai turėsi nerodyti rankose, bet tik tai žiaumos. Tai vat. Jūs pažiūrėkit, nu. Čia normalu? Ir aš neturiu kitos kompiuterijos persilengt. Tiesiog grįžos purvina. Anyway, bet va, nusipirkau naują blaką gelinį, tokį auksinį. Ir aš galvoju pasidaryti tos tokius nagus. Tokios, tipo, pink, šviesiai pink spalvos. Ir tada, wow, kaip šilta. Ir tada tiesiog pasidaryti tokias kaip ir žvaigždutes. Nedidelės auksinės ant nagų. Ir maybe gal kokius kristaliukus uždėti. Nežinau, pasižiūrėsim. Dabar iš pradžių reikia grįžti namo. Reikia spėti jautiką. Tai jos slipoveris pavyko. Nu, išskyrus vieną dalį slipoverio, kaip ir sakiau, biškį feilas. Nu, bet buvo smagu bent jau išbandyti. Kitą kartą gal geriau pats. Jo, ačiū, kad žiūrėjot. Tikiuosi video patiko. Ir susitiksime kitame. Čia braškės.